aš norėčiau su tokiu paprastu buitiniu dalyku palyginti, nežinau, kaip kiaušinienę kepi ir vietoj to, kad tu sudėt du kiaušinius į vieną keptuvę, nes, nu jo, biškį užims tau vietos, gal ten jie gražiai neiškeps visą kitą, bet tu kepi su tose dviejose keptuvėse ant atskirų orkaičių. Bet tiesiog standartinio dydžio, manau, mums reikės imto. Mano korpusas dabar nepalaiko. Tai jeigu irgi, hebra, aš mačiau porą čia žmonių klausimų, ką darysiu su sena technika, tai galiu išspolinti tiek, kad pardavinėsiu tikriausiai. Tikriausiai, jinai per daug sena, kad mane domintų perinkinimui kažkokiam ar ten antriniui kompui. Kai kurie jau gal irgi čia siūlėt nemačiau, bet hebra, aš tikrai nedarysiu double kompo streamam. Ne, aš irgi žiauriai prieš. Aš nesuprantu, tai yra nesąmonė, tai irgi nėra nepraktiška. Aš nenoriu vėlgi. Antras kompas streamingu reiškia, kad tu turėsi du setupus. Ačiū man, tai kelių streamas iki keturių. Iki keturių ar pusės penkių praeitai, iki penkių sėdėm. Tai kiek jūsų bus, kiek jūs žiūrėsit, kiek laikų dėsit, tiek ir streaminsim. Jeigu 400 laikų, tai iki 400 valandų. It doesn't work like that, bet kažkas tokio, išvėsim formulę. Tai va, kebra, jo, aš jau rėsiu prieš double stream setupus. Jūs tikriausiai beveik niekad neteko girdėti mane šnekant apie juos. Aš net nuo pat pradžių juos mačiau kaip vieną didelę problemą. Tiesiog turėt, aš net nežinau kokią analogiją padaryti, turėt du kompus darbui, streamui vienu metu, čia yra crazy, nežinau. Čia aš norėčiau su tokiu paprastu buitiniu dalyku palyginti, nežinau, kaip kiaušinienę kepi ir vietoj to, kad tu sudėt du kiaušinius į vieną keptuvę, nes, nu jo, biškį užims tau vietos, gal ten jie gražiai neiškeps visą kitą, bet tu kepi su pistose dviejose keptuvėse ant atskirų orkaičių. Viena dujinė orkaitė, kita blėtė elektrinė. Realiai, tai yra dviejų kompų streamingas. Bet tu gali tiesiog išsikep biškį prastesnį tokį, lygiai tokiu, tuos pačius du kiaušinius, bet tu gali biškį juos ten pasvilusius kampuose susijungusius, iškept ant vienos keptuvės, ant vienos orkaitės, chill. Tai, why not do that? Tipo, why not do that? Jo, aš tik ką gyriau, kad yra streamingas per vaizdo plokštės. Dar kartą pabrėšiu, hebra. RTX ypač streamingas. Ir jį žada dar pagerint. Ant 3000 serijos RTX žada dar daugiau investuot į streamingą per vaizdo plokštės. Ir tai yra insane, žinokit. Ir jeigu aš jums duočiau vien šalia greta, kiek jau yra pažengęs streamingas. Ir beje, jie net reklamuojas, hebra, aš jums neslėpsiu. Jeigu parašysit RTX streaming, tai yra grafikai, kur patys AMD naudodavo, kad vat jie sako Dual PC, jie patys taip sako, aš neišsigalvoju. Patys Nvidia sako, kad Dual PC kompo streamingas yra identiškai kokybė geras, kaip turėt Nvidia RTX vaizdo plokštę. Tipo, sueina tiesiog, viens prie vieno. Man atrodo, jie visai, jeigu tokie grafikai yra ir jie visur reklamuojami, tai aš manau, čia nėra melas. Nvidia turėtų didelių problemų, jeigu jie nebūtų teisingi bent jau didžiąją dalim. Tai jo, čia beje toks streamingo, čia biškį grafikas, gal kas nesas streamerė ir kažkas jums čia yra per daug informacijos, bet čia gan neblogas grafikas, man jis patinka ir man. Aš žinokit, dėl šito grafiko beje RTX'ą pasiėmiau, aš pamačiau tas naujas vaizduškės, galvoju, kas čia tokio, ten idėjo funkcijų kažkokio, biškį FPS'ų padidėjo, aš pats 10 šiam turėjau irgi. Galvoju, ar man reikia RTX'o? Pamačiau šitą grafiką, galvoju, holy shit, tu gali streamint lygiai tokioj pačioj kokybėj kaip su dviem kompais, tai oh my god. Holy shit. Tai aš pats sėdžiu RTX'e, aš planuoju atsinaujinti dar savo vaizduškę, aš planuoju iki šiol padaryti video ir jūs skatint kūrėjus eiti į RTX streamingą ir panašiai. Gal pakaipės. Tai va, hebra, ką aš grįžtam prie minties, aš esu žiauriai prieš dviejų kompų setupą. Mes buvom čia nutrūkę, apie ką mes kalbėjom, kad aš motinės ieškau, kuriai reikia daugiau USB lizdų. Kodėl aš nukrypau iki dviejų streamų kompą, nes vėlgi man žmonės bando prikišti vis daugiau daiktų dalykų, aš noriu būti paprastesnis, aš noriu turėti vieną kompą, aš noriu turėti vieną gerą motkę su vieną su daug lizdų. Kas praleidot beje, hebra, aš anonsau, kad aš jau užsisakęs esu ir man pristatys skaitėgą šitą naują procą, tai čia bus mano upgrade'as, ko aš neturiu šiandien, noriu su jumis padiskutuot, tai vat gal pradėkim, pereikim, gal kažkas irgi vietoj klausant čia mano tų reikimų, reidžių, rentų. Tai jau supratau, bus momentas apie. Nenoriu ką aš jau žiaurą, nežinau ar bus momentas, jis biškai per daug trumpas. Aš dabar stengiuos momentus ilgesnius daryti. Jeigu toliau dar kažką šiandien diskutuosim, gal bus momentas kitam kanale, bet jeigu tik tai 2 minutės, tai aš nelabai kėdžiu tokio.